Miškių mikrorajonas, urbanistinis peizažas dominuoja tik betonas. Ankstyvės rytas žmonės dirba darbose, tik mažas berniukas vienas liko namuose. Sulaukė progos, kol darbė mama ir tėtis iš virtuvės pasiėmė seną aukštą taburetę. Jie nuneša į kambarį prieš veidrodį pastato, jis naudojasi tą rogą, kad jo nieks nemato. Iš sekcijos paėmęs lauko teniso raketę, mažom kojytėm užlipa jis ant taburetės, jis mažom rankutėm per raketę brauko ir nereikia jam draugų, nereikia eiti į lauką. Jis dainuoja savo dainą, savos kūrybos, toj dainoj pranyksta metafizinės ribos. Jis dainuoja apie tai, ką jis mato per langą, kai tėvas dukrytė dubasinas už langą. Kaimynai jo negali gyventi be baliaus, triukšmo 10 balų pagal Richterio skalę. Jo kiemas tai džiunglės, turi savo taisyklės, ir jisai yra tas mauglis, kuris supranta jas. Jo dainos jam yra didžiausias ginklas už būvį, žodžius jisai naudoja kaip kontrolinį šūvį. Jis dainuoja ir jis jaučia, kad jo klauso milijonai, ir gerbėjai nuo jo alpsta kaip katė nuo valerijono. Jis jaučias dainininkas, prie kurio gerbėjai limpa, taburetė jam yra jo karjeros olimpas. Dar skambutis į duris, iš darbo grįžta tėtis ir vėl žemyn galva krenta jis nuo taburetės. Jis mokėsi mokykloj, bet ne per geriausiai, 2 metai mokykloj buvo patys sunkiausi. Mėgstamiausia pamoka jam buvo kūno kultūra, iš treningų pasiūlo savo sceninį kostiumą. Ir dabar atėjo laikas apversti visas kortas, jūs supratote teisingai, tas mauglis esu aš. Aš scenos huliganas, apsitorčinęs truputį, ir dėl to kuriu dainas pagal durų skambutį. Ir vienintelis dalykas, kuris užkisa mane, kad visas mano dainas žmonės supranta tik Kaune. Aš galiu surinkti dabar po Kauno Žalgirio areną ir galiu ten padaryti koncertą dieną. Klaipėdoj surinkęs pilną vasaros estradą, demonstruoju ten didžiausią superlazerių paradą. O Vilniuje koncertų nedarysiu visiškai, nes arenos Vilniuje valdo tik banditai ir vagiai. Aš pats beveik vagys ir kaip iš kokios nagus aš nutvyrinau dainą iš Mamontovo Andriaus. Nutvyrinčiau ir dar tam tikrai nereikia.